ankstyvas rytas, o mes jau turim pusryčius. Kavelė. Naujoviški krosanai, šitų dar neragavom. Kavelė ir čiūros vienas, kažkaip taip vadinasi. Bet čiūrą reikia mirkyti į šokoladą reikėtų. Į kamą galėsiu mirkyti? Ne, aš nenoriu, aš tik noriu atsipęsti. Aš tai jaučiu, kad jis kaip cukrinės pūlė. Taip, taip. Mes mažiuką pasiėmėm, dar buvo didžiuliai tokie. Minkštas. Daug cukraus, ne? Čia sveikas šitas. Ne mano stilius. Ne? Nu, tai to krasanais. Čia bus mano stilius tada. Skonom, bet toks per mirgus purga. Gerai. Pavalgom ir važiuosim į vieną mažą miestelį. Eiliniai puikus pusryčiai. Šiandien jau su kremu paprašėm, bet gavom ne tik vakar bandelio, o krasam. Man tai dar skanės. Šiandien jau parodėm, nepaprašėm normaliai su pirštu, kad tikrai jau nesuklystų ir būtų aišku. Mhm. Dabar važiuojam į Vietri Sulmari miestelį tokį. Jis ten keramika garsėja, turbūt, kad nu. Mažiukas miestukas su pležiuku. Visai netolina, čia apie 6 km. Jo, su autobusu greit pašoksiu, ten rodo kokias 6-7 minutės važiuoti, tik kad autobusas. Ir tik kad man galvas. Nu, tai jau persipėtinai savo normaliai. Ir ką, tenais biškį pasideginsim, biškį miestelį pasaplankysim ir eisim papietauti, radom vieną kavinę. Su labai gerai įvertinimais visokiais. Jūras gerybių. Jūras gerybių valgysim, taip. Gal tūno. Tartarą, kokį dar aš suvalgysiu. Imsim tų grilintų skanumynų. Ką, mūsų kelias standartiškas. Tas pats centriuko skveras, pagrindinė gatvė. Važiuosim su traukiniu. Labai panašiai gaunas kaip su autobusu, bet traukinys greičiau. Ir mažiau stotelių. Žmogui vienas važiavimas, euras 50. Čia su... Nedaug, bet čia gali ir toliau važiuoti su juo. Jeigu čia tiek, kiek mum reikia, čia mes galim ir nueiti, realiai. 40 minučių. Tai ko, neėm? Ne, 40 minučių ten aš tingiu labai. Labai tingiu. Bet čia iki vietos nuveš, nereiks persisti? Ne, nereiks persisti. Tiesi. Čia kažkokie mažesni traukinukai, man atrodo, vežiuoja tarp miestelių. Mūsų antras takas, tai va, čia ir bus. Mūsų? Turbūt. Patikrinsim. O šiukšlės va mesti čia. O, skėčio gal reikia. Man kaip tik jo dar reikia. Pasimsi skėtį, taip gerai. Žodžiu. Netvarkingi jie, netvarkingi. Arba čia turisti netvarkingi, kurie atvažiuoja ir prie šiukšlės. Čia pats miestas netvarkingas. Na, vis tiek yra šiukšlės. Bet geriau. Pagrindinį gatvį įsivabėti. Su Neapolim čia pradinės. Išleido stotelę traukinys. Pirmas vaizdas iš viršaus. Nu, panašu, kad gražios vietos bus. Nu ką, leidžiamės į paieškas. Dabar praeisim visą miestelį tikriausiai ir tada iki pležiuko. Kaip tik čia mums gražiai pasisekė. Traukinys tai važiavo gal 6 minutės, labai greit. Atrodo, tik įsėdam ir jau lipti. Čia panašu liftas yra. Bet negi mes liftų leisimės, tai yra puikiai gatvė.
Ir kojas. Ir kojas. Su lipsu daug nepamatysim, o čia tai eina. Pazigzaginsim truputį. Nu, geri vaizdai, geri. Ir ten dar toliau dar vienas miestelis kažkoks mažiukas. Šiek tiek senovės pastatų. Einam ieškoti puodų. Taip. Keramikinių. Keramikinių. Miestelis jau šimtmečius puodus gamina. Čia kažkokia autentiška bus keramika. Labai, labai gerai. Labai gerai. Čia turbūt bus daug citrinų, lino ir keramikinių dubinių. Bet tik ne tavo parduotuvė. Daug keramikos šedevrų. Gražu, gražu. Čia yra ką pamatyti. Tar priekabos važiuoja. Nu, bet tiek su priekaba. Nu, ne priekaba, ten tik mašina. Nereikia įžeidinėti. Einam dar ją papildyti. Sėsi į savo karietą. Gal tokią žuvytę parsivešim? Einam pro parduotuvės. Sėsi, ačiū. Aš pasiūlyčiau šitą virduliuką parsivežti mums namo. Gal daugiau gėlių dovanos, nes dabar gėlės valandos minutės. Dabar merkiam į visokius stiklainius. Nu, žodžiu, čia jau kas mėgsta tokius šedevrus, tam patiks. Ar patinka tau čia? Taip. Nors man tai tokie visokie keramikiniai indai gražu pažiūrėti, bet namuose man tai reikia. Man taip pat. Bet kai tiek daug vienoje vietoje padėtų, tai labai gražiai atrodo. Jo, bet namuose taip. O, čia jau geriau. Kainas pakankamai nedidelis. Man tai labai patinka tie tokie padeliai. Vienus padelius be... Du euriukai. Netikėtas vėl apsipirkimas. Šikat batai. Labai gražios. Tapkytės labai gražios. Baisiai. Baisiai blizga. Taip. Baisiai gražiai blizga. Nu ką, bandomės leistis žemyn. Už šitas tapkės tai gal biškį ar mokėjom, nežinau, kokiam eurus mokėjom, bet...
Ai, bet bus atsiminimas. Taip, o dabar imsi žuvies, įdėsim į tą maišą. Prie tarkyčių. Šiaip patogas, nes irgi minkštas. Va ir turgelis vietinis. Mini. Truputį sunku orientuotis, kai čia tie kalnų. Nes kelių daug, o kurio eiti kaip ir neaišku. Bet kol kas mes klaidžiojame bet kur. Nebebloga net? O žiūrėk, vienmenai, visur. Čia gal jau ir praėjom. Gražus miestas. Centriuką gal ir praėjom. Dabar mes jau einam artien jūros. Reikia mums ir pasidegint dar. Paskutinė diena. Paskutinė diena galvos, kad Jėdos pagavus visą. Daug saurių gatvyčių. Klaidžiam, vingiuojam. Ieškom. Bet vis žemyn einam, tai panašu, kad teisim. Jo, pagal visus einam. Na, ne pagal visus, bet dabar jau susiliesim su visais. Čia tai grožis. Taip išpuošti namą. Čia, žinok, priderina prie tavo aprangos. Viskas va, mėlyna, rožinė. Ir čia taip pat mėlyna, rožinė. Labai gražus miestelis. Aš kažkaip tikėjausi, kad jis bus mažesnis. Bet jo, čia... jo, toks išskirtinis labai. Jo, yra kur. Ar dėl to man patiko, dėl to tapsinau jų, ar aš jai patiko. Bet tikrai yra ką čia pasivaikščiot, pamatyti labai gražiai vietą. Labai gerai, kad čia atvažiavom, žinot. Nes Salerno jau šiek tiek išmatytas. Jau mintinai. Mintinai jau visur. Aš jau į tas pačias parduotuves pat tris kartus nuėjau. O čia dar tik po vieną. O čia jau bus pležiukas kažkur. Einam patikrint, kur mes čia gulėsim. Kairiai pusėje VIP zona su gultais, tada tvora, kad nieks nepraeitų. Ir čia jau mūsų pležas. Puikiai vietelė. Tinka. Gerai. Tikrai labai gerai. Labai daug jaunimo. Visi čia su muzika. Tūsinus. Įsikūrėm čia šitoj minėjai žmonių. Bet toks jaukus paplūdimis. Sakau, pilnas jaunimo. Man tai žiūrėk, su ne vieno nėra vyresnė. Jaukus pležiukas. Ir tiek mes jau prisižiūrėjom čia iš to jaunimo. Mums tik mokytis jau reikia. Kaip lėžuviukais tenai bučiavasi. 10 minučių. Ilgiau, o draugė šalia guli ir pavydi tenais.
Jau tie liežuvėliai čia, tai jau nežinau. Porą valandėlių atitrūkstam. O tada eisim ieškoti skanių maistų. Atėjo maudynių laikas. Šaltas. Šaltas? Šalčiausias iš visų vandenukas? Panašiai. Ne, nešalčiausias. Kur buvo šalčiausias? Šitam gi. Prie tiltą? Fjordė. Labanė. Reikia ir man patikrinti, koks šitas vandenukas. Ne toks ir šaltas. Bandė apgauti. Gerai. Labai druskuotas vanduo. Einam dar patikrinsim, kaip mokamasis pliažas laikosi. Kas ten per gultai? Nu, smagi vietikė, smagi. Čia visai neblogas pliežiukas. Tikrai galima čia praleisti dienelę. Tik toks labai prigrūstas. Iškaipam. Neilgai pabuvom, bet karšta labai. Nu, porą valandų gal ir buvo. Jei jau neįdegėm, tai nelėm. Čia dar toks toliai pakrantį šopingas. Pigių visokių menkininkių. Ir bandysim ieškoti savo kavinės. Neaiškiai rodo ten su laikais. Gal dirba, gal nedirba. Na ką, išsirinksi. Vėl viskas po 1 eurų. Čia po 1? Nu bent jau čia tai prašau. Kažkaip nuo kalno buvo geriau lipti. Gražus miestelis, jeigu taip trumpai tariant, tai už Amalfį
mums labiau patinka. Nors jis nėra toks populiarus. Paskutinis taškas iki mūsų restorančiko. San Giovanni Battista. Žiūrėjom trumpą minydą. Nuosi dušą. Ką čia rodo? Jau nusipirko. Su gerai dė. Kažkaip sutapimas, kad būtent gerai dė rožinė. Dabar tiesiai valgys, nebetoli, 6 minutės. Ten. Bet jau didžiausia kalna įvykti. Dabar mūsų keliukas tik. Kavinę pasiekėm, bet dar va koks vaizdelis. Pastatas gražus. Galimai iš keramikos. Ir greitas nusukimas. Panašu, kad ten vaizdas yra. Maudėmės spėjo paruošti mums jūros gerybių, tiksliau prigaudyti. O gal kas pradžiai... Tik tai tavo tūną nespėjo atvežti. Bulvytė. Taip, ten aš norėjau dar tokią tūną užsakyti, kurio meni net nebuvo, bet mačiau iš nuotraukų. Tai tūną sakė, dar nepagavo. O mes su puikiu vaizdu. Dideliais aperoliais pradedam pietus. Aš įta. Pjau per pusę. Ragausim. Čia bulvė kroketas paprastas. Tai galima suprasti iš šios šypsenos. Kaip pavalgysim normaliai, ne? Skaniai. Kalmaras. Jūros gerybės apskrūdintas visokius. Mhm. Gerai atrodo, gerai. Gerai, kad aš tą paimam, nes šitą būtų mums per mažai. To per mažai, bet dabar jau gali būti ir per daug. Nu, kiek galėsim, tiek įveiksim. Taip. Gerai, viskas. Skanaujam, skanaujam. O mums tikrai bus skanu. Labai skanu buvo. Labai labai skanu. Neveltui, kur kavinė gerai labai įvertinta, tenais ir maistas skanus. Šiandien labai daug, gal virš tūkstančio yra. Šioje kelionėje skaniausiai. Iš jūros galybės. Da Guffet kavinė vadinasi. Tai jeigu būsit vietri, dėl kažkoks vietri miestelėje, tai šitą vietą rekomenduojam. Nors kai viskas tai, savaitė. Jo, viskas. Ėjom žmonių nebuvo, aš jau gavau, o tai jau blogai, bet iš pat pradžių paklausti, mes čia rezervavę, mes sakėm, ne, tai sako, toje pažiūrėsiu, priemi. Pažiūrėjau, bet vakal sėdėm, tai tie saliukai neužsipilni. Laukė buvo 3 saliukai, tai 2 dar laisvi damus. Gerai. Duodam 10 balų vėl. Jūros gerybės tikrai labai skanės buvo. Nėra prie ko prisipiminti. Nu, dar sąskaitą pažiūrėsim, bet nebus daug, ne? Nebus, ten ta lėkštė grilintų kainavo 15 eurų. Tas kalmaras 12 eurų. Ir aperolį po 7. Po 7. Ir ta bulvytė ten 2 eurų. Tai bus apie 40 eurų kažkas. Gerai. Normaliai kaina. Čia šituose kraštuose tikrai nedidelė. Ką, o mes šiandien video užbaigėm ir grįžtam atgal į Salerno. Ir darysim ieškoti lauktuvių. Ačiū.